Labas, sveiki, brangūs kanalo klausytojai. Nedariau skaitimų kurį laiką, nes gyvenimas mane vėtė mėtė ir reikėjo spręsti kai kuriuos svarbius dalykus gyvenime man, kurie nebuvo gal lengvi, bet aš buvau dėkinga visatai likimui, kad aš turėjau tą galimybę patikrinti save, patikrinti savo sugebėjimus, kaip diplomatiškai, kaip kūrybiškai išeiti iš sunkių situacijų. Kas man praplėtė pasaulėžiūrą? Kodėl esu dėkinga? Dėl to, kad kada sunkumai gyvenime neleidžia nueiti į nusistovėjusį režimą, nusistovėjusią rutiną, kada gyvenimas pareikalauja iš tavęs susivaldymo ir išeiti iš situacijos, kad nenukentėtų nei vienos pusės interesai. Tie sprendimai, kuriuos aš padariau, man leido suvokti, kad gyvenimą reikia priimti nekritikuojant, nekeikiant, o su dėkingumu. Aš tikiuosi, kad tai, ką aš patyriau paskutiniu metu, man duoda gilesnį suvokimą netgi šituose taro kortų skaitimuose. Žinote, kai šlifuojate savo deimantą, per iššūkius gyvenime, per kliūtis, nušlifuoji briauną, į kurią atsišviečia šviesa, skleisdama tą kitą spindulį, tą kitą šviesos kampą. Ir tada jau tavo siela šviečia dar vienu aspektu kitaip. Nebūtinai geriau ar ryškiau, bet atsiranda dar kitas prieskonis tavyje, kaip žmoguje. Siela patiria dar vieną patirtį, per kurią įgyja irgi savybę, kuri lieka joje. Ir šitas skaitimas yra skirtas jums, mano mėlyjeji, pažiūrėti, kur jūsų likimas eina, kokie įvykiai į jūsų gyvenimą ateina. Klausydamiesi šito taro kortų skaitimo, bandykite atsipalaidavę priimti tas žinutės, kurios ateina, ir labai tikiu ir labai jums linkiu tiesiog plėsti savo pasaulėžiūrą, savo sąmonę ir bandyti surasti savo pasąmonėje tai, kas jums gal iki šiol trukdo pasiekti to ir kito tikslo. Tai nieko nelaukdami, mes pradėsime šitą skaitimą. Kada aš paimu kortų kaladę ir prieš jūsų akis jam maišau, pabandykite žiūrėti į tą kortų maišymą, žiūrėti į kortas. Jūs taip susijungiate su taro kortomis. Bent jau šiame skaitime. Aš nesakau, kad jūs susijungiate ir einate į taro kortų egregorą ir pasiliekote jame. Ne, tik tai šitame skaitime jūs surandate tą prisilietimą, susijungimą, atsiranda toks kaip portalas tarp jūsų ir taro kortų. Ir tada šitie skaitimai jums tampa labiau ir labiau asmeniškesni arba individualesni. Gerai, pradedame. Imu aš magiškas kortas pirmiausiai ir žiūrime, koks yra raktinis momentas šiame laikotarpėje jūsų. Kas yra šiuo metu esminis, svarbiausia? Ką jums noriu pasakyti aukščiausiai? Į ką reikia kreipti dėmesį? Pagrindinis dalykas. Arba kas šiuo metu ima prioritetą jūsų gyvenime? Žiūrime, kas šiuo metu ima prioritetą jūsų gyvenime? Kas yra esminis dalykas? Koks yra aistra? Tai sako, atsiverk aistrai, atsiverk geismui, atsiverk troškimui, kad troškimų ar geismų liepsnos pasiektų dangų. Ir čia yra 11, tai yra 11 dvasinis skaičius, tai yra apie jūsų dvasiškumą, apie jūsų sielos kelią, kalba eina, apie dvasinius dalykus taip pat, ne tik kūniškus, ir tai gali būti aistra bet kokiam gyvenimo aspektui, kūrybai, menui, meiliai, partneriui, darbui. Žiūrėsime,
kas jums tai yra aistra, kas yra tas troškimas šiuo periodu, šiuo metu. Ir gali būti tiesiog ne žodžio prasme, atsiduok tam žmogui galutinai, atverk jam savo širdį, geisk jo, leisk jam prie tavęs prisiliesti, leisk prisiliesti ne tik kūniškai, bet tiesiog nusimk tuos šarvus nuo savo širdies ir leisk tam pažinti tave, pažinti, kas tu esi. Įsileisk tą žmogų į savo širdį ir atsiverk savo aistrom. Gal reikia kai kam iš jūsų duoti suprasti kitam žmogui, kad jūs esate jam nebejingas ar jai nebejinga. Parodyti savo interesą tam žmogui, neslėpti, nevaidinti ledo karalienės, o atvirkščiai parodyti, kad jūs keičiate to žmogaus. Kas liečia kūrybą, gal reikia leisti savo laisvai kurti ir negalvoti, ką kiti pagalvos, kaip kiti pažiūrėsi, tai toksai yra ryšys tik tarp jūsų, jūsų fantazijos, jūsų imagination, jūsų užkrito žodis, jūsų vaizduotė, leisti vaizduotėjai imti viršų. Ir tai yra ryšys tarp jūsų ir jūsų vaizduotės. Tai yra, kada jūs atsiduodate savo vaizduotės geram ir jūsų vaizduotė tampa jūsų veiklos tuo varikliuku, kuris generuoja tai, apie ką yra tas kūrybinis projektas. Tai žiūrime toliau. Aš noriu pažiūrėti, kur jūs esate dabar, kad suprastumėte, ar šitas skaitimas yra skirtas jums. Kai sako, ar jūs ta Cinderella, kuriai tinka tas krištolinis batelis? Nereikia savo prisirašyti to, ko pas jūs nėra. Žiūrime, kokia yra dabartinė jūsų situacija, kur jūs dabar esate, dabartinės nuotaikos. Kunigaikštis lazdų. Septynės taurės. Čia yra vaizduotė. Ir stiprybė. Pirmiausia, rodo, kad jūs esate labai aktyvus žmogus, labai kūrybingas žmogus, iš tikrųjų aistringas. Neveltui čia krenta ta korta aistra. Ir kunigaikštis lazdų, jis vat kaip tik apie tai. Jo veikla ten, kur yra jo aistra troškimai. Jis yra ugningas savo veiksmuose, tai yra, turi labai daug inercinės jėgos judėti, veikti, daryti. Ir vat būtent kalba eina, va čia sako, trečioji akis, kuri jum ir generuoja tą vaizduotę. Trečioji akis taip pat jinai yra jūsų jungtis tarp dangiškumo, tarp dvasiškumo ir žemės, kūno, materijos. Ir vat kaip tik jums sako, ta vaizduotė, taip, ką jūs įsivaizduojate, kaip jūs matote pasaulio, gali būti, kad šiuo metu yra labai suaktyvėjusi jūsų trečioji akis. Tie, kurie medituoja, gali meditacijos metu matyti labai daug vaizdų, vaizdinių, kai kurie galite tiesiog labai daug fantazuoti šiuo metu, svajoti ir turėti daug troškimų, daug norų ir norėti viską pasiekti. Ir ten pulti daryti, ir ten eiti daryti, kaip daug veiklų labai. Kunigaikštis lazdų, jisai moka susitvarkyti su reikalais, jisai yra užtektinai greitas ir jam ne problema yra aprėpti daug veiklų. Tik tai įspėjimas yra, kad jums šiuo metu gali būti sunku užbaigti iki galo tas veiklas. Ir dėl to va čia krenta korta, gali kai kam iš jūsų pareikalauti labai daug vidinės jėgos, valios pastangų. Ir gali būti, kad jūs šiuo metu truputį esate tokioj kaip ir įtampoje arba režimą susistatę patys sau. Ir vat bandote išlaviruoti visose šitose veiklose. Pažiūrime truputį, aš noriu pažiūrėti, su kuo jūs šio kovojate, nes kada krenta jėgos korta, tai yra jūs savo valios pastangomis bandote sukontroliuoti
ne išorę, bet tai, kas yra jumise. Ir dabar žiūrime, su kuo jūs čia tai bandote susidoroti, ką jūs čia bandote įveikti viduje. Žiūrime, kas jums gali trukdyti šitame kelyje šiuo metu. Jums iškrenta kortą povandeninis laivas. Sako, povandeninis laivas, jisai pasirodo iš niekur. Ir net neatsiprašo už tai, kad jisai įsiveržė į jūsų gyvenimą. Jisai tada pasirodo, kad jums reikia kažkokio tai stimulo judėti į priekį, kad ištraukti jūs iš nuobodulio. Arba iš kai kurie iš jūsų čia sako, kad tik įsiskyrėte su savo partneriu. Kai kurie iš jūsų. Ir dabar jūs esate veikloje, arba ateina pas jūs labai daug pasiūlymų daryti tai ar tai ar tai, ar norai daryti tą ir tą ir tą. Vien dėl to, kad jums reikia nugalėti gal liūdesį savyje, ar tą įsiskyrimą, užpildyti tą vietą, gal žmogus, nebūtinai tai yra meilės santykiai, gali būti ir darbo santykiai, gali būti draugystė. Su kuo jūs čia nutraukite tuos santykius, netgi santykiai su savo senuoju aš gali taip pat būti ir kažkokia atrodo atsirado pas jūs tuščia ertmė, kurias norite dabar užpildyti beveikdami. Tai jeigu jums atitinka šitą signifikaciją, tada žiūrėkite toliau šitą skaitimą ir žiūrime, kas pas jūs ateina, kaip keičiasi jūsų likimas, į kur jisai suka, į kur jūsų likimas suka. Žiūrime, į kur jūsų likimas suka, kur jūs veda gyvenimas. Žiūrime, kokie įvykiai pas jūs ateina. Kokie įvykiai pas jūs ateina. Žvaigždė. Džestas, teisingumas. Ir 9 kardai. Kokie įvykiai ateina. Žvaigždė, apie ką jinai šneka. Jinai šneka apie jūs arba moterį, kuri ateina jūsų gyvenimo. Moteris greičiausiai gimusi po vandenio ženklų. Arba svarstyklės ar dviniai. Tai yra oro ženklo atstovė. Arba jeigu jūs pati esate gimusi po to ženklu, tai rodo, kad vyraus urano energija, vyraus oro energija, tai yra vėlgi žvaigždė, tai yra didelės svajonės, didelės fantazijos, tai yra noras siekti to savo žvaigždės arba tapti tą žvaigždę. Ir sako, kad dabar yra palankus metas, tai yra metas, kada teisingumas yra jūsų pusėje. Jeigu reikalai yra susiję su kažkokiais tai dokumentais, teisminiais reikalais, tai jie įsispręs. Gali būti, kad jūs ir nemiegate, dėl to labai pergyvenate. Kaip kainuoja jums daug nervų, šitie visi dalykai, kuriuos jūs turėsite, ateina įvykiai taip, mes sakome, kas pas jūs ateina. Gal ateina įvykiai, kurie jums suteiks labai daug nerimo, nemigo naktų, bet teisingumo kortą, kuri yra pagrindinė korta, vidurinė korta šitame trijo, jinai sako, kad jūs kaip žvaigždė, ta jūsų svajonė, arba ta moteris, kuri ateina, kuri jums padės įspręsti tai, kad teisingumas būtų jūsų pusėje. To, ko jūs nusipelnėte, pas jūs ateitų į gyvenimą. Ir vat, kad šitas nerimas tik tai mane neramina tai, kodėl jisai yra ateityje. Žiūrime. Ir vėl yra svarstyklės, tai yra 6 pentakliai, čia yra svarstyklės ir 6 pentakliai, tai yra mažasis teisingumas. Vat tikrai jūs nerimaujate, bet sako, jum gyvenimo suteiks. Bet būtent to, ko jūs nusipelnėte ir ko jums reikia šiuo metu. Tai jeigu kas gal ir gaus ne to, ko norėjote, jums reikia paprasčiausiai pasitikėti gyvenimu. Kad gal jūs svajojote apie vieną, bet gavote gal truputį ne tą, ką norėjote, bet tai, ką gaunate, jums eina į dar didesnį svajonių išsipildymą. Taip, kad nepergyvenkite. O kitiems, būtent ką jūs svajojote,
Dėl to, kad teisingumas šiuo metu yra jūsų pusėje, jūs to nusipelnite, karma, taip karmiškai nusipelnite, jūs gaunate tai, ko norėjote, netgi ir jeigu tai kainuos jums labai didelius pergyvenimus. Dabar žiūrime, ką dar mums taro kortos nori pasakyti, kokią dar žinotę nori jums perduoti. Ko dar tikėtis iš gyvenimo artimiausio laikotarpio, artimiausias 30 dienų. Karalius dabar jau krenta jums lazdų, atsiskyrėlio kortą ir didysis teismas. Atsiskyrėlio korta yra vidurinė korta, tai yra pagrindas. Kada ateina teisingumas, jis viską labai labai pasveria preciziškai, kaip vaistininkas, kuris gamina vaistus. Tai turi būti į mili. Ir va čianais, tas šviestuvas, ta žibalinė lempa, kurią jisai turi rankose, tai reiškia, kad pas jūs ateina toksai vidinis suvokimas, kas jums yra teisinga, ko jūs norite. Ir to, ko jūs norite, ir jūs galvojate, kad jums priklauso, jūs to ir sieksite. Nes yra tas palaikymas jūsų vidaus, to suvokimo, tos sąmonės. Jūs kito nepriimsite, jūs nepriimsite čia atsakymo, jeigu nepatenkins jūs įvykiai ar tai, kas ateina į jūsų gyvenimą, jūs kovosite. Jeigu reikės, nueisite ir į teismą. Aukštesnysis teismas apie tai ir šneka, kad jeigu reikės, jūs stosite prieš aukščiausiąjį teismą. Nes jūs galvojate, kad jūs esate vertas to, ko jūs norite gauti. Ir karalius lazdų, jisai kaip tik apie tai. Bet jeigu jūs dabar esate situacijoje, kur jūs veikiate, einate, darote, bet iš jūsų labai daug reikalaujama, kad jūs savo kojomis nueitumėte ir tą padarytumėte, savo rankomis tą ir tą paruoštumėte, tai karalius lazdų sako, kad jūs jau imatės pagalbos, jeigu reikia. Jūs imatės pagalbos, taip pat atsiskyrėlio kortą gali išnekėti, kad yra šalia žmogus, kuris jums gali suteikti pagalbą, yra šalia žmogus, kuris ar žino įstatymus, kaip jums pasiekti to ir to. Tai yra tokia stipri pagalba ir jeigu ne veiksmais, tai bent kažkas duos išmintingą patarimą, išmintingą žodį. Ir va čia tas aukščiausiasis teismas sako, kad jūs esate pašauktas kaip aukščiausių jėgų apginti savo teisės. Tai šiuo metu aš matau tokią stiprią jūsų pasiryžimą apginti savo teisės ir pasiekti to, ko jūs norite pasiekti. Čianais jūs nepasiduodate, jūs paimsite tai, kas jums priklauso. Ir tuo labiau, kad karalius yra lazdų, kuris taip pat labai žiūri savo interesus ir jisai moka pasiekti to, ko jūs nori pasiekti. Kai atverčiau kaladę, tai čia mes matome du pentaklius. Tai yra žmogus, kuris kovoja už savo teisės. Taip pat čia yra kaip jūreivis išlipęs iš laivo, kuris ką tik kovojo su didžiausiomis bangomis, su audra jūroje, bet jisai išlipo sveikas ir gyvas ant kranto. Tai vat ir jūs, kai sako gyvenimas, jeigu ir mėtis vėtis, jūs išlipsite ant kranto, jūs išlaviruosite. Ir jeigu pareikalaus iš jūsų prisimti ar kažkokios dar papildomos veiklos, ar kažką dar papildomai padaryti, ko jūs gal nenumatėte, jūs tą padarysite, jūs tą pasieksite. Gerai. Dabar aš noriu paklausti, kas liečia santykius asmeninius, ko tikėtis jums artimiausias 30 dienų, kur likimas jūs veda, kas liečia santykius. Tie, kurie ne poroje. 7 kardai, šventiko korta, 2 pentakliai, 7 kardai. Situacija, tie, kurie ne poroje, truputį pasikabinusi, nes žmogus, kuris arba siekia jūsų, arba kurio jūs siekiate, yra labai gudrus ir jisai greičiau nori gauti negu duoti. Jo intencijų, čia sunku numatyti jo intencijas. Ir jis ateina jums kaip mokytojas, kurio
dėka, tai yra jums pamoka tokia, kad jūs turite suprasti pats pati, ką jūs pritraukiate, kokius žmonės jūs pritraukiate į asmeninius santykius ir kodėl tų žmonių intencijos yra neatviros, nenuoširdžios, kodėl jūs turite spėlioti, kodėl jūs negalite pašnekėti su tuo žmogum atvirai, nuoširdžiai, kodėl jums reikia kažkaip tai gudrumu suprasti, ko žmogus iš tikrųjų nori iš jūsų santykių, kokios jo yra intencijos, ar jisai nuoširdžiai ateina į šitą sąjungą su jumis, ar pas jį yra kažkokie užslėpti motyvai. Ir va čianais, kai kas iš jūsų gali taip pat būti santykiuose arba sąveikauti su dviem žmonėmis, juos gal išbandyti, juos lyginti, bet čia greičiau yra, kada jūs kontaktuojate su dviem žmonėm arba daugiau negu su vienu žmogum. Gali būti, kad jūs ir pati pats nesate sąžiningas pirmiausiai pats sau, pati sau. Ar jūs tikrai norite vieno žmogaus, ar jūs aplamai tik norite turėti gerą laiką. Kadangi čia krenta šventiko korta, tie, kurie nėra santykiuose ir žiūri šitą skaitimą, jūsų kaip intencijos yra, jūsų asmeniškai yra labai tyros. Jūs norite apsivesti, ištekėti, jūs norite sukurti tvirtą sąjungą, sąjungą, kurią įformina teismas. Čia yra jūsų išmintis kalba. Na, bet atrodo, sakau, kaip šalia yra žmogus, kuris, na, jis lapė. Kai kam iš jūsų, tie, kurie nėra poroje, gali būti, kad grįžta pas jūs jūsų buvęs partneris ir nori susitaikyti. Bet vėlgi žiūrėkite jo intencijos gali tik tai patenkinti savo interesus, kadangi jis turi kažkokią labai didelę svajonę. O jūs tuo atveju, priimdama tą žmogų, vėlgi stojate prieš aukščiausiąjį teismą, ir tai yra tik tai galvos skausmas. Jeigu jūs, nesakau, priimkite, aš negaliu to sakyti, jūs priimkite žmogų į savo gyvenimą ar nepriimkite, jūs spręskite patys. Bet aš matau daug nerimo, kada tas žmogus pasirodo jūsų gyvenime, jeigu jūs priimate. Jūs einate vėl kaip į aukos poziciją. Dabar tie, kurie yra poroje, kaip eisis, kaip klostysis jūsų likimas su tuo žmogum, su jūsų partneriu, kas jūsų laukia. Septynios lazdos, tai yra tūzas taurių ir tūzas kardų. Rodo meilės atsinaujinimą, kada sąjunga sustiprėja, kada sąjunga praeina kažkokius tai sunkumus, jūs praeinate su savo partneriu sunku laikotarpį, gal kažkokius iššūkius, nebūtinai tarp savęs, bet vat gyvenimas jums pameta iššūkius, kurius kartu praeinate. Ir tai jūs tik tai labiau sustiprina. Tai jūs labiau dar, tai jūs labiau motyvuoja su tuo žmogum pradėti kažkokius naujus projektus, naujus dalykus pradėti daryti. Kažką tai nauja kaip pradžia savo. Tokia kaip meilės atsinaujinimas, man rodo. Kaip į žmogų pažiūrite kitaip. Bet jeigu anksčiau jums jūsų partneris atrodė nuobodus, monotoniškas, įkyrėjęs bendravimas, kaip tas pats per tą patį, tai dabar rodo, kad artimiausių laikotarpių kažkoks bus iššūkis, kada jūs nugalite šitą iššūkį kartu, jūs vėl kaip ateinate į tokią sąjungą pilną meilės, pilną naujų idėjų, kurti, veikti kartu. Kas liečia jūsų darbą ar biznio veiklą, ar aplamai veiklą? Kas jūsų laukia? Kas jūsų laukia? Mylimieji, pakabintasis ir tūzas lazdų. Jums krenta trečias tūzas, vienas po kito, tai rodo, kad šį laikotarpį bus labai daug naujovių, daug įvykių, daug minčių naujų ateina į jūsų gyvenimą, kur jūs turite apdoroti, priimti, sukramtyti, pasėti grūdą taip kažkam tai naujam, naujam daigui. Kas liečia jūsų darbą, bus pasirinkimas, gali kai kas iš jūsų galvoti, kad jūs tapote auka savo darbo pozicijoje,
arba tie, kurie ieško darbo, jūs galite būti užstrigęs tame ieškojime ir niekaip nerasti to darbo. Ir rodo, yra pasirinkimas, gali kai kam būti kaip svajonių darbas. Darbas, ateina darbas, kur yra konkurentų daug. Konkurencija, va, pavyzdžiui, jeigu jūs pildote rezume, vadinasi angliškai, bet kaip savo duodate, nu, darbinatės taip, tai gali būti, kad daugiau nei vienas žmogus darbinasi į tą pačią poziciją ir jie turi iš ko rinktis. Bet aš matau jūs kaip žvaigždė, žvaigždė, kuri nustelbė visus ir kaip esate jūs pasirinkta tai pozicijai, tai yra naujas darbas ir jūs išeinate iš tos aukos pozicijos. Tai jūsų kančia baigėsi dėl to, kad atėjo laikas teisingumui. Teisingumui ne tik žemėje, bet ir danguje. Kaip jūsų siela gal užtektinai prisikentėjo, kaip jinai atpirko, kai sako, kabutėse savo nuodėmes ir dabar ateina atpildas. O atpildas yra tas naujas darbas. Taip, atpildas yra tas naujas darbas. Ir reikia daryti pasirinkimą protingai, bet leisti širdžiai imti prioritetą ir klausyti širdies balso. Mylimieji, kada jūs persite, ir čia antra korta, kuri rodo, kad šiame laikotarpyje bus tokios dvejonės, kai kuriems, kas liečia partnerį, kai kuriems, kas liečia darbą, kada jūs dvejosite, imti, neimti, eiti, neiti. Bet kas liečia darbą, tai sako, pasirinkite vadovaudomasi širdies balsu, nes tai tas išveda jūs iš aukos pozicijos ir ateina tas naujas pradas, nauja pradžia, kuri turi teisę būti jūsų gyvenime. Nes čia jau rodo išdygęs daigas su dviem žaliais lapais. Tai reiškia, ten yra labai daug gyvybės, ten yra labai daug potencijos. Ten yra labai daug gyvybiškumo, bet prasidės nuo kažko tai mažo. Bet jūs nežinote, į ką tai išauks. Į ąžuolą ar į serbentų krūmą. Nežinote dar. Dar neaišku. Bet auks. Tik reikia laistyti. Reikia norėti, kad išauktų ir išauks. Tai reiškia, ta pozicija, kurią jūs gaunate darbe, turi daug potencijos jūsų profesionaliam augimui. Kaip profesionalui išaukti toje pozicijoje, lipti karjeros laiptais. Dabar, koks būtų patarimas jums, atsisveikinant, koks būtų patarimas, ką taro kortos jums patarė šiame laikotarpyje, ką jos nori jums patarti. Sveikingumo kortą, 8 kardai ir vėl jums krenta kunigaikštis lazdų, nuo ko ir prasidėjo skaitimas ir dabar jis tuo užsibaigė. Į patarimą vėl atjojo pas jūs kunigaikštis. Kadangi jums krenta keli tūzai, taip, 3 tūzai. Tos naujovės, kurios ateina, tai nereiškia, kad jūs turite mesti viską, kas sena ir drastiškai keisti savo gyvenimą 360 laipsnių kampu, viską apsukti. Kalba eina apie tai, kad jūs tas naujovės turite patikrinti, kurias priimti, kurias atmesti. Ir tik tai tas priimti, kurios turi daug potencijos. Nuosaikumas. Tai yra, kaip žinote, jūs turite tą, ką užgyvenote ir tai, kas pas jūs ateina. Ir saikingai labai įsileisti tą naują. Kaip įsivaizduokite, jūs pilate mažą srovelę vandenį į tą dirbą, ant kurios jūs jau stovite. Iki šio jūs tai išlaikė, ta žemė, ant kurios jūs stovėjote, tas pagrindas, jisai jūs iki šio laikė, tas stabiliai laikė, taip, stabiliai ar nestabiliai, bet laikė. Jūs išgyvenote. Tai tos naujovės turi integruotis labai palaipsniui. Neapsiversti aukštinkojom, čia ne bokštas, čia yra nuosaikumas. Tai yra labai priimti saikingai tai, kas ateina, labai apgalvotai. Bet, pavyzdžiui, jums atneša kažkas pasiūlymą, kuris labai atrodo delikačiai, labai, ne delikačiai, bet labai atrodo tempting, nu kaip godžiai norite priimti. Ir iš karto
šokti ir daryti ir sutikti ir tik tai taip, taip, taip. Tai čia sako ne. Korta jums patarė, kad jūs truputį pagalvokite prieš sakydamas taip. Pasverkite dalykus. Ir kalba eina taip pat apie tai, kad tos naujovės, jos griaus jūsų įsitikinimus. Griaus tą sieną, tą konstrukciją jūsų mentalinę, tą jūsų pasaulėžiūrą. Ir tai yra gerai. Aš nesakau nepriimti naujovių, aš sakiau priimti jas, tik tai patikrinus, ar jos turi potencijos jūsų gyvenime. Ir patarimas yra, kad pirmiausiai jums reikia nugalėti tuos savo senus įsitikinimus. Nugalint tuos įsitikinimus, kurie jums trukdo eiti į priekį, jums gali netrukdyti priimti tas naujoves. Jūs galite labai būti susivaržęs viduje. Va ta va ugnis šito kunigaikščio lazdų, jinai išdegina, čia yra ugnis, jinai išdegina tas mintis, tas nusistovėjusias protinius proto kalėjimą. Ta ugnimi deginate kalėjimo sienas, galima sakyti, tas mintis, kurios iki šiol jums tarnavo jūsų nenaudai. Tai jums patarė kortos. Tik tai veikdamas reikia priimti naujoves, jas patikrindamas. Ne visas. Rodo, kad daug pas jūs atės, gal pasiūlymų daug, gal daug naujovių. Reikės pasverti, priimti tos, kurios jums tinka, o tos, kurios tik tai jūs gundo, tik tai yra tokie kaip jūsų patikrinimas, ko jūs iš tikrųjų norite. Jūs visą tą gali tikrinti šiuo metu ir gali pamesti daug, daug naujų pasiūlymų ir sakys, mes patikrinsime tave, žmogau, ko tu iš tikrųjų nori. Nes jeigu tu priimsi beleką, kas tik ateina, tai reiškia, tu nežinai, ko tu nori. Nes va čia nais pas jūs yra ir žvaigždės korta, kuri jinai gali prisifantazuoti dalykų, kad galvoti, kad nori. Ir jums iškrito taip pat septynios taurės, kur irgi yra truputį tokios fantazijos. Tai čia sako, nustokite fantazuoti, jūs turite išmintingai suprasti, ko jūs iš tikrųjų norite ir būtent tai priimti. Bet priimti integruodamas į seną. Netrenkti duris darbdaviui tiesiai į veidą ir išliekti su ugnimi gaisras. Ir jums reikia bet įrodyti, tokį statementą padaryti, išeiti, trenkti ir sakyti, man jūsų daugiau nereikia. Tai čia sako, netrenkti, neišeiti, bet pagalvoti, kaip jūs pradėsite naują, dar nepalikdamas seno, kol tas naujas jums nepradės nešti taip pat įplaukų, iš kurių jūs galite pragyventi. Kaip nepalikti savęs kitais žodžiais ant ledo. Tai va toks būtų patarimas. Ir ant kaladės dugno vežimo korto, o vežimas, va kaip sakiau, tai yra ambicingas žmogus, kuris pasiruošęs, jisai pasiruošęs palikti viską už nugaros, ką jisai yra užgyvenęs. Tai patarimas yra, taip, gali būti tas noras, bet jūs būkite išmintingas ir eikite per gyvenimą atsargiai, nenutrūktgalviškai, neinerciškai, bet kryptingai veikdamas, tikslingai veikdamas. Tai tiek būtų šiam kartui. Mano mėlyje klausytojai, aš linkiu jums gražios vasaros, karštos saulės, gero derliaus, linkiu jums gero poilsio tas, kas keliauja, linkiu jums taikos, labai daug taikos linkiu tiek jūsų širdyje, tiek jūsų namuose harmonijos, tiek ir toje aplinkoje, kurioje jūs randatės, tiek ir toje žemėje, kurios jūs stovite ir gyvenate ir auginate savo vaikus, kur ir eina tas jūsų sielos kelias, kurį jūs pragyvenate čia ir dabar. Jūs esate nepakartojamos sielos, jūs esate unikalios sielos. Ir šitas gyvenimas yra skirtas tik tai jums ir jums tik tai. Ačiū labai uždėmesi ir iki kito malonaus. Čiau, čiau, mano mylėjai.